Sveiki, brangūs žiūrovai ir laidos dalyviai. Ši pokalbių laida transliuojama tiesiogiai iš Lietuvos Respublikos ambasados Airijoje. Sausio 13-osios įvykiams paminėti. Šią laidą pradedamas pokalbių ciklas aktualiais Lietuvai ir diasporos lietuviams klausimais. Šįmet sukanka 26 metai, kai atkovojome laisvę iš Rusijos okupacijos ir vėl tapome savarankišką valstybę ir nepriklausomos šalies piliečiai. Taigi dabar prašau pagerbkime žuvusiuosius už laisvę tylos minutę. Dėkoju visiems. Šiandien LT1 TV ir Delfi TV tiesioginės transliacijos metu kalbėsime, diskutuosime apie lietuviškosios laisvės prasmę, vizijas ir realybę. Prisiminsime nueito kelio fokusus ir perspektyvas, masinės emigracijos priežastis bei galimus nurašytosios kartos kelius tėvynei. Šiandien ambasados svečiai ir LT1 bei Delfi TV laidos dalyviai, štai prieš jūsų akis, mūsų garbūs svečiai yra šie. Žygimantas Pavilionis, socialinių politikos mokslų daktaras, Lietuvos Seimo narys, buvęs diplomatas, buvęs užsienio reikalų ministerijos sekretorius, 5 metus vadovavęs Lietuvos ambasadai Jungtinėse valstijose. Sveiki, Žygimantai. Eglė Kačkutė, filologijos mokslų daktarė, pastaruoju metu dirbanti Meinuto universitete Airijoje. Ir kiek žinau, ji neseniai visiškai prieš porą mėnesių, tik tai beje atvykusi yra į Airiją ir dar nėra įsitvirtinusi, tačiau jau pasakė, kad ji yra Airijos lietuvė ir jos yra toks posakis: svajoju apie Lietuvą, kurioje gera būti savimi. Eglė Kačkutė. Darius Čiaburnis, gamtos mokslų daktaras, 2012 metų Lietuvos nacionalinės mokslo premijos laureatas, Airijos Galvėjaus universiteto mokslininkas, patenkantis į 1% labiausiai pasaulyje cituojamų geomokslininkų. Darius Čiaburnis. Irmantas Rimeika, pradedantis verslininkas, inžinierius. Airijoje gyvena jau 6 metus. Tačiau verslą vysto Lietuvoje. Irmantas. Ir Arūnas Teišerskis, gamtos mokslų daktaras, Pasaulio Lietuvos bendruomenės valdybos narys, švietimo komisijos pirmininkas Lituanistinės mokyklos 4 direktoriaus pavaduotojas. Prieš jūsų akis. Taigi, pirmiausiai mūsų svečių norėčiau paklausti, kokie jūsų yra išlikę įspūdžiai iš 1991 metų sausio 13-osios įvykių. Gal ir pradėkime nuo mūsų pirmojo svečio, tai yra pono Žygimanto. Ką jūs prisimenate, kokie tai buvo, ar jūs buvote kažkurioje vietoje, ta prasme, ar prie spaudos rūmų, ar galbūt prie aukščiausiosios tarybos, ta prasme, Seimo? Kartu su ambasadorė Rasa mes esame iš tos pačios sausio 13 mokyklos, tuo metu jinai vadinosi 34, tai mes tuo metu visi buvome prie bokšto. Man tie tos dienos yra labai svarbios ne tik kaip pilietiškumo, gal drąsos, tokie pavyzdžiai, bet visų pirma žmogiškumo. Aš pirmą kartą supratau, galbūt pradžioje nesąmoningai, bet po 20 metų Vašingtone man ekspertai ir žurnalistai Amerikos tuo metu stebėjo įvykius, tai suformulavo taip jau šiek tiek racionaliau. Na, mes tuo metu pamatėm pirmą kartą istorijoje, kad garsioji Raudonoji armija buvo sustabdyta to tokio paprasto, nelogiško, lietuviško žmogiškumo.
dvasios jėgos. To niekada nebuvę iki to įvykę, ar tai buvo Praha, ar tai būtų Vengrija, ta mašina sužalodavo, sunaikindavo laisvę. Bet pirmą kartą ta laisvė buvo apginta ir ją apgynė mūsų žmogiškumas, mūsų dvasia. Ir tai man tai liko kaip įspūdis visam gyvenimui, ypač dabar, kai atrodo mes visko turim, bet ir tie 2% atsiranda, ir turto, ir pinigų. Tačiau, kaip pasakė, beje, tuo pat metu su manim prie tų pačių barikadų buvęs toks pats, mes buvom visi filosofijos studentai tuo metu prie tų barikadų, Vytautas Leškevičius, šiuo metu jisai ambasadorius prie NATO, sako, žinai, Žygi, ne tie 2% mūsų apgins, bet mūsų gebėjimas atiduoti, sumokėti aukščiausią kainą, ką tuo metu ir pajuto sovietai, kaip pada buvo perimtas jūsų pasikalbėjimas, tų slaptųjų tarnybų. Jie rašė, jie tarpusavy šnekėjosi, bus per daug mėsos. Kas ta mėsa? Tai yra mūsų dvasia. Jie tiesiog pamatė, kad mes jos turim per daug. Ir aš manau, tai ir svarbiausia atsiminti, žiūrint į ateitį, kad ir kiek mes čia turto ir tos laimės turėtume, jeigu tos dvasios nebus, mes nelabai sugebėsim tą Lietuvą įsaugoti ir tą Lietuvą apginti. Dėkoju. Egle, ką jūs pamenat? Kur jūs buvote tuo metu? Pamenu labai daug. Tai ko gero patys ryškiausi mano gyvenimo įspūdžiai ta naktis. Todėl, kad mes gyvenom, pasirodo, esam kaimynai, aš mokiausi 41 mokyklai. Man tada buvo 14 metų. Ir ruošdama pamokas aš per langą matydavau televizijos bokštą. Ir tą naktį šiaip namiškiai budėdavo naktimis, aš budėdavau tik dienomis, bet tą naktį kažkaip buvo nutarta pamiegot ir niekur neit. Nes kažkaip atrodė, kad gal tą naktį nieko neįvyks, viskas bus gerai. Bet aišku įvyko ir išgirdom šūvius ir tėvai apsirengė ir išėjo. O mes su sesė likom namie. Egle, atsiprašau, kiek jų metų buvo tuomet? 14. 14. Atsiprašau, Žygimantai, jum? 18. Nu ir kažkaip tas vaizdas, tie krūvini žmonės, tas garsas ir tas kraujas sniege. Labai, 14 metų žmogui taip įsirėžė į atmintį. Ir ta baimė, kad ar tie tėvai grįš ar negrįš. Ir tada aš supratau, kad šitas Lietuvos projektas turi būti, yra nepaprastai svarbus, jeigu jį verta šitaip gint, jeigu verta apsirengti paltą ir palikus 2 vaikus išeit gint Lietuvos projektų. Ir aš su tuo, tai mane suformavo kaip žmogų ir su tuo gyvenu iki šiol ir kuriu savo, auginu dabar tokį mažą Lietuvos projektą, jau netokį ir mažą. 9 metų į Nihegan Kačkų. Ir visuomet visais savo darbais kažkaip tai manau, kad prisidedu prie Lietuvos projekto, bent jau to siekiu. Ir jeigu aš pasakiau jums prieš kelias minutes, kad aš esu Airijos lietuvė, todėl kad aš esu lietuvė. Ar Šveicarijos lietuvė buvau 10 metų, dabar esu Airijos lietuvė, Lietuvoje esu Lietuvos lietuvė, aš esu lietuvė. Tiesiog įvardėjote, kur dabar šiuo metu esate, taip? Tiesiog taip? Taip. Lietuvis visur yra tiesiog lietuvis. Beje, labai įdomu, kad jūs pavadinote Eglę projektu. Taip, aš manau, kad tuo metu tai buvo ir net ir iki šiol tai yra valstybės projektas. Lietuvos valstybingumo projektas yra labai, tai yra idėja, kurią reikia įžeminti ir iki šiol ją reikia įžeminti. Ją dar reikia, jos šaknelės dar visai nedidelės. Jas reikia puoselėti, manau. Dėkoju. Ponas Dariau. Turbūt aš ir kaip visi panašaus tokio amžiaus turiu tokių asmeninių prisiminimų. Man tada buvo berods 23, buvau Vilniaus universiteto studentas. Tuo momentu buvau prie radio televizijos pastato, kai ten pašaudė ir tiesa ten buvo netikri šaudimai, o iš tikrųjų buvo tuščiai šoviniais, bet tankai šaudė ir buvo labai daug byrančių stiklų ir viso kito.
kažkaip visai tuo metu nesirodė, kad kažką tai ar aukoji, ar iš tikrųjų labai didelius darbus darai. Tiesiog tai buvo man asmeniškai, kai buvau jaunas labai žmogus ir dar vyras, atrodė, kad tiesiog čia kažkokia tai revoliucija kvepia, o kažkaip aš iš prigimties esu šiaip revoliucionierius toksai. Tai visą laiką stengiuosi už tą teisybę kovoti visur. Tai man tiesiog buvo labai prasmingas įvykis, bet aš tikrai tada nesuvokiau kažkokių ilgalaikių labai didelių pasiekmių. Tiesą sakant, įdomumas yra tame, kad yra ir tokių asmeninių sąsajų, kadangi mano tuomet būsima žmona kaip tik buvo prie televizijos bokšto, nes netoli ten gyveno. Ir kaip dabar pagalvoji, kad kaip dabar yra lengva, pavyzdžiui, mobiliais telefonais susiskambinti, tuo momentu niekas nežinojo, kur kitas žmogus yra. Ir tada po visų tų pradinių įvykių, kada ateini namo ir tada laidiniu telefonu susiskambini, kad maždaug abudu gyvi ir viskas yra tvarkoje, galima kažką daryti toliau. Ir atsimenu, tada vidurnaktį pradėjo važiuoti troleibusai link aukščiausios tarybos ir visi plūstelėjo prie tos aukščiausios tarybos pilnais troleibusais. Ir tada ten, žodžiu, viskas tai buvo. Tai, žodžiu, spėjau per naktį sudalyvauti daug maž keliose vietose, bet man iš tų įvykių turbūt labiausiai įstringa tai tie budėjimai prie aukščiausios tarybos po to sekančias tas 2 savaitės. Kažkaip man tai buvo kažkuria prasme vėlgi toks revoliucinė aplinka, degantis laužai, arbatos, visokie ten gal truputį užkandos ir panašus dalykai. Ir ta tokia revoliucinė dvasia, tų visų kažkokių tai medalių ar ten komjaunimo bilietų deginimas lauže, man tai tikrai įstrigo ir kažkiek tai, nors aš ir turėjau tų tokių patriotiškų daug tokių aspiracijų, bet po tų sausio įvykių viskas kažkaip įgavo tokią, kaip sakant, didelę prasmę, kaip, kad supranti, kad gal ten ir nepaukoji tos gyvybės, bet vadinkime dalimi tos visos tokios, to revoliucinio proceso. Beje, kalbant apie aukas, aš tikrai esu įsitikinęs, kad nors tai yra žiauru, bet aukos tikrai turi prasmę, nes jos kaip tik formuoja istorinę atmintį ir jeigu ne taip, mes visai kitaip įsivaizduotume tą Lietuvos nepriklausomybę ir jos visą prasmę. Lygiai taip pat, kaip mes matome prasmę, sakykime, pokario rezistencijoje, lygiai dėl tos pačios priežasties. Nebūtų pralieto kraujo, viskas atrodytų daug silpniau istorinės atminties požiūrių. Tai tokia mano asmeninė atmintis. Dėkuoju. Ponas Irmantai. Labas vakaras. Aš buvau 11 tuomet, tai labiausiai įsiminė vėlgi naktis, bet tai buvo prie televizoriaus, lietuviškas šilelis, jeigu pamenat daug kas, ir beveik juodai baltas vaizdas. Ir O ką tuo metu jūsų tėvai veikė? Tėvai buvo namuose, bet kaip taisyklė vaikai turėjo būti šalia, kad matytų kur, kas ir kaip. Be abejo, toks nerimo debesis namuose natūraliai buvo jisai. Tai atsimenu, kad su broliu žiūrėjom prilipę prie ekranų, kas vyksta. Buvo tiesiog, įspūdinga, bet ne ta tiesioginė prasme iš tikrųjų. Ir po daug metų, kaip ir šiandien, tu supranti, kad tai yra ne taip paprasta ir kad tai palieka antspaudą. Taip. Ar iš auditorijos dalyvių norėtų kas papasakoti savo įspūdžius ir atsiminimus? Ponas Teišerski. Taip, jeigu galima. Aš čia panašiai turbūt kaip irgi kolega, mes net ir mokėmės pakankamai giminingose specialybėse, jis fizikas, aš chemikas, nes dar ir priedo jis tai Vilnietis, aš tai iš provincijos atvažiavęs, mes netgi fizikai su chemikais tam pačiam bendrabuty buvo apsigyvenę. Tai irgi tokia situacija, aš irgi tą prisimenu, man 20 metų, aš buvau ką tik šviežiai grįžęs iš sovietinės armijos, kur reikėjo tada atitarnauti. Tai buvote kaip ir parengtyje iš esmės. Mes jau taip jau buvom pasirengę, iš tikrųjų netgi ir pas mum bendrabutį, kai kurie jau studentai buvo pradėję pilstyti benziną į butelius, būtent vežtis prie aukščiausios tarybos, ten toks dalykas buvo, kad jau buvo taip galvojama, kad jeigu jau bus galutinis puolimas, tai jau taip visiškai taikiai nieks neatiduos. Tai tokia idėja buvo jau grinai.
tarp studentų, aišku, kaip visą laiką Darius sakė, kad studentai revoliucijas mėgsta, tai mes irgi taip. Ir buvo toks grafikas sustatytas, aišku, turbūt irgi, kada kuris fakultetas, kokie studentai prie kur būdi. Buvo toks. Ir mūsų turėjo būti budėjimas kitą dieną prie radio ir televizijos pastato. Ir atsimenu, kad mes ten sėdėjom, laukiam ir pasigirdo šūviai. Ir būtent, va, kaip Darius sakė, būtent nubėgom iki troleibuso, pagavom tą troleibusą, vairuotojas taip vos niekur nevažiuosiu, bet ten didžiulė gauja tų studentų važiuojam, ten vienoje vietoje net reikėjo perkelti ten tuos ūsus į kitą pusę, kad nuvažiuotų, bet būtent prie aukščiausios tarybos, nes idėja buvo tokia, kad jau ten kaip puola, sakykime, galbūt prie bokšto ar prie to radio ir televizijos pastato, o vis tiek tas galutinė gynyba bus prie aukščiausios tarybos. Ir iš tikrųjų suvažiavo baisiai daug žmonių. Ir tada ten irgi visi laukia, visi būtent ir girdėjom, nes nuo aukščiausios tarybos to aikštės tikrai labai, labai gerai girdisi būtent ir į Konarskio pusę, ir į televizijos bokšto, ir ypač, kai dar toj vietoj nebuvo Seimo viešbučio. Jis tada kaip tik tai buvo statomas. Tai vat, beje, tas Seimo statomas viešbutis irgi pasitarnavo labai gerai, kadangi ta visa gynėjų minė, tas statybas nusiaubė ir būtent iš tų, kaip sakant, medžiagų statė barikadas, būtent iš tų statybų. Visa armatūra buvo nešama iš tenais ir mes irgi ten dalyvavom su tais visais laužais. Po to jau ten buvo atvežta jau kitą dieną, kai jau tas visas praėjo ten betoninės tos didžiulės armatūros. Tai va aš tą prisimenu, kaip mes visą naktį stovėjom ir po to jau buvo liktai praėjęs gandas jau paryčiais, kad vis tik tai ko gero puolimo nebus, nes vienu momentu, nes netgi matėm, kad karinės tos ta technika šarvuočiai pravažiavo pačioj po Seimo esančių tunelių, bet jau ten buvo kilęs nerimas ir švilpimas, triukšmas, bet jie taip pravažiavo ir turbūt tai buvo paskutinė jau tokia tas požymis, kad jau tikrai to puolimo ko gero nebus. Bet va tą naktį mes atsidėjom. Po to jau, aišku, buvo kiti tie budėjimai, bet kažkaip jau tas vat nerimas, kad vis tik tai didžiausias pavojus praėjo jau. Nerimas, ar ne? Ačiū. Kas dar norėtų papasakoti? Prašau, nuostabu. Man tai labai svarbu. Atsiprašau, koks vardas ir kiek metų? Ines, 9 metai. 9. Tai man tai labai svarbu čia žmonės, kurie numirė mums, kad tai Lietuva išgelbėjo tie žmonės. Ir man labai svarbus tie žmonės, todėl kad jie tai padarė, tai labai svarbu. Jeigu ne, bus, pabaiga būtų. Būtų pabaiga, ar ne? Paplokime, man atrodo, už tos žodžius. Nuostabų žodžiai iš 9-mečio berniuko, tai yra tikrai nuostabų žodžiai ir palinkėjimas ir paskata savotiškai. Mums patiems galbūt pasitemti savaip. Kas dar? Ačiū labai. Kas dar galėtų pasisakyti ir norėtų? Žiūrint tai, kaip berniukas šnekėjo, aš prieš tai, kai sovietai pradėjo pult bokštą, aš buvau įsirašęs ten tos pirmus savanorių būrius ir aš atsimenu savo ginklus. Aš turėjau konkrečiai tokį didžiulį vazoną, kur ir laukiau, kol tie sovietai ateis, bet mes buvom visi labai tikrai romantiški ir pilni tos tokio vaikiško tikėjimo laisvė, bet pasirodo tai ir buvo turbūt tas stipriausias ginklas, kuris, taip sakant, sujungus reiškia ir virto tuo kūnu. Jūs minėjot žmoną, kadangi mus tuo metu gaudė į sovietų armiją, tos visus jaunus, tai tuo metu mane priglaudė žmona, būsima žmona, pas save namie ir taip mes iki šiol ir liekam, taip sakant. Taip ir likote kartu, ar ne? Neišeina į gerą. Ačiū. Beje, ar prisimenate priežastis, tikrasias priežastis? Kartais mane labai stebina skaitant tekstus, kad kai kurie žmonės net nežino, kodėl ir kaip viskas atsitiko, dėl ko visą tai atsitiko. Na, sako, buvo sąjūdis kažkoks, paskui kažkoks buvo gal aukščiausia taryba, Prunskienė liktai buvo ir paskui sausio 13. Staiga. Taigi,
jau 7, 8, 9, 10 dienomis, ta prasme visą savaitę prieš, jedinstvo šalininkai surengė mitingus prieš aukščiausiosios tarybos sprendimą kelti kainas. Kas įdomiausia. Taigi, ar prisimename, kas ir kaip išprovokavo sausio 13-osios nakties įvykius? Kas galėtų galbūt priminti, ponas Žygimantai, atsiprašau. Na, aš manau, mes čia visi juos puikiai prisimenam. Na, bet aišku, tuo metu tas vaizdas nesimatė taip aiškiai. Mes prisimenam ponios Prunskienės sprendimą padidinti kainas. Mes tuo metu nematėm, kad Sovietų sąjunga iš tikrųjų ruošia tokį pusiau kaip Padniestrės scenarijų. Buvo tuo metu įkurta vadinamoji Lenkų sąjunga, kur tuo metu net klausimo tokio nebuvo. Mes visi gyvenom kartu ir Vilniuje, ir aplink Vilnių, bet buvo bandoma kiek įmanoma supriešinti tautas. Gorbačiovas priėmė, reiškia, ultimatumą 10 dieną, kuris buvo atmestas. Ir pirmą kartą po 79 metų Kabulo įvykių buvo pas mus pasiūstos tos spec pajėgos, iš esmės žudikai, kurių akis iki šiol atsimenu. Tai buvo daug visokių spec priemonių, bet kaip minėjau, prieš tas spec priemonės būtent... Tai tiesiog buvo ilgas dar procesas, ta prasme, tai nebuvo viskas labai greitai, viskas buvo suplanuota, provokuota. Bet visos tos spec priemonės buvo paneigtos mūsų to vaikiško, romantiško stovėjimo. Pasirodo, kad ir ką tu planuotum, kad ir kokia čia imperija bebūtum, kaip tie patys Amerikos žurnalistai sakė, na mes supratom, kad sovietom neužteks visų kulkų, kad sunaikinta laisvė, nes tos laisvės mūsų širdyse buvo per daug. Na, bet aš norėčiau galbūt grįžti prie kainų. Būtent, kas buvo provokuojama, kas išprovokavo būtent ir kodėl? Kodėl būtent buvo pabrėžtos ir einama per kainas, Žygimantai? Nepabaigėm šitos temos, gal pratęskite. Na, aš manau, sovietai, kadangi jie visą imperiją valdė per tuos materialius instinktus, jie tikėjosi, kad tie materialūs instinktai suveiks ir tą kartą. Bet tai vis dėlto parodė dar kartą, kad ta komunistinė teorija neveikia. Širdis valdo, siela valdo, tikėjimas valdo ir kaip kažkas čia sakė pradžioj, berods jūs, mano vienas, profesorius Jokubaitis yra gražiai pasakęs prieš porą savaičių, kad apstai Lietuva ir Baltijos šalis yra tikėjimo rezultatas. Jūs šnekėjot apie viziją. Mes tikėjome kažko ir tas tikėjimas pasirodė stipresnis negu bet kokios spec ar kitokios ekonominės priemonės, ką ir Reiganas yra pasakęs savo dienoraštį, kai jis pamatė pirmą Jono Pauliaus vizitą į Varšuvą, jisai pradėjo verkti, apsiverkė ir parašė, va čia yra sovietų Achilo kulnas, tai yra siela. Nu, tu jos negali sunaikinti. Tu, kad ir ką tu padarytum, darys tik stipresnė ir vat, mes tą ginklą ir panaudojam ir būtų gerai, kad naudotume ir toliau, nes tos tamsios jėgos, kaip sakant, niekur nedingo. Aš gal tik tai trumpai papildyti arba, sakykime, savo prisiminti, sakykime, požiūrį. Tai aš pamenu, kad kokia tai bebūtų chronologija įvykių, kad kažkokios tai kainos buvo pakeltos, kodėl jos pakeltos ir taip toliau, mes čia visos tos dalykus žinome. Bet aš pamenu, sąjūdžio laikais su tėvais, šeimoje tuo metu mes kalbėdavom, kad juk vardant tos laisvės mes galim ir kokius 5 ar 10 metų pagyventi ir juodą duoną. Bet tik tai tada mes, vadinkim, nelabai galbūt įsivaizdavom, kad arba tikėjom bent jau, kad ta juoda duona bus skirta visiems vienodai. Tai, sakykime, tos neligybės galbūt mes tiek neįsivaizdavom, bet faktas tas, kad tikrai buvo daug žmonių, kurie galvojo, kad dėl laisvės galima ir pasikankinti. Ir iš tikrųjų, bent jau aš asmeniškai, tai atsimenu tuos pirmuosius metus po nepriklausomybės, tas blokadas ir taip toliau, tikrai buvo labai sunku, nes aš kaip tik tuo metu kūriau šeimą, tai buvo tikrai tokie įdomus metai, nesigilinant per daug į detalės. Tai va, tai aš sakyčiau, nereikėtų sureikšminti tų kainų, nes jos tikrai nebuvo visa ta esmė. Tai buvo tiesiog pretekstas, o tų pretekstų galėjo būti vienokių ar kitokių. Tiesiog reikia tą suprasti. Tiesiog pažeidžiamiausia buvo sritis, per kurią ir buvo ketinama išprovokuoti. Nu, šiandien kaip tik pasiklausiau tokios ištraukos su pokalbio su Landsbergiu, kuris labai kažkaip gražiai įvardijo, man atrodo, atsakė jūsų klausimą. Jisai pasakė, kad buvo bandymų tikėjimo ar vilties iš sovietų pusės
kažkaip tai, kad liaudis kaip nors galbūt sudvėjos savo laisvės Būtent, taip, troškimais taip, ir kažkaip tai pagalvos apie savo gerbuvį. Bet manau, kad šiandien 2017 metais yra vertinga dar pasvarstyti, mes dabar čia taip kalbam apie revoliuciją, laisvę tokiom aukštom materijom, jos ir yra aukštos, bet reiktų galbūt tiesiog labiau įvardinti, kas yra ta laisvė, ko iš tiesų buvo siekiama ir kokia yra ta vertybė, kurią Lietuvos žmonės labiausiai gynė ir kurios siekia. Tai yra iš tiesų demokratija. Tai noras tvarkyti, kurti savo valstybę pagal principus, kurių nori patys žmonės, dėl kurių jie patys susitarė, dėl kurios jie patys įtvirtina ir sukuria, įtvirtina ir gina. Tai manau, kad kalbant apie tą Lietuvos idėją, laisvės idėją, tai yra iš tiesų vertybės, kurias šiemet atrodo ypatingai reikia vėl ginti. Mes apie tai, Eglė, dar pasišnekėsime. Būtent apie tai pasišnekėsime. Žodžiu, grįžkime tik tai ir prie sausio įvykių ir kaip matėme, tos kainos nebuvo pakeltos, tądien provokatoriai tikslo taip ir nepasiekė. Laisvė iškovota, atidaromi vartai į pasaulį, kinta ekonominė struktūra, politiniai ir finansiniai santykiai su užsieniu. Lietuviai viliasi naujo šviesaus ir perspektyvos savo gyvenimo ir perspektyvos savo vaikams, kas be ko. Laukimas dėja užtruko. Maždaug apie 10 metų, ar ne? Atsirado ir reketas, ta prasme ir verslas, ir reketas, ir įvairios atsirado naujos struktūros, kurios kenkė būtent švarios demokratijos kūrimui. Taigi tautiečiai po truputuką gręžiasi į vakarus. Kokios pagrindinės priežastys visgi ėmė ginti lietuvius, ieškoti geresnio gyvenimo į užsienį? Kokios tos pagrindinės priežastys, emigracijos priežastys? Prašau, ponas Dariau. Vėl galbūt... Prieš tai, jeigu galima tiesiog vienu sakiniu, pasakykit, kodėl jūs čia ir kiek laiko? Aš Airijoje čia jau 16 metų. O, dievai. Tai ir visą laiką vienoje vietoje, vienam universitete dirbu, tai, kaip sakant, kai sekasi, kai yra iššūkiai, tai ir lieki ten. Bet galų galia čia turbūt labai ilga tema, kodėl ir kaip tai būtų ateityje, bet aš grįžtant prie emigracijos bendrai temos ir galbūt, kaip sakykime, valstybės projekto, kaip čia pasakyti, priežasčių, kas galbūt ir sąlygoja tą migraciją. Aš tai vardinčiau tokį labai paprastą dalyką. Vėlgi, pamenu labai aiškiai, kad, sakykime, sąjūdžio metais ir panašiai buvo labai kalbama apie tai, kad štai jeigu nebūtų buvusi sovietinė okupacija, tuomet Lietuva būtų pasiekusi Švedijos lygį. Ir aš atsimenu, tai buvo labai aukštai, labai dažnai ir dažnai kalbama ir minima, kad štai mes galėtume būti švedai, o dabar esam tai tik tai tokie postsovietikai. Kas įdomiausia, kad priešingai negu šitos kalbos, valstybės projektas nuėjo ne Švedijos vystymo modelio kryptimi, o kažkodėl tai daugiau tokio laukinio, tokio pusiau Azijos, kartais visi sako laukinio Amerikos kapitalizmo ar panašiai, dėl ko išsivystė tam tikra tokia stipri socialinė nelygybė arba šunų lenktynės, kaip kiti sako, kas iš principo gan taip iškreipė tas visas gražias idėjas. Tai aš sakyčiau, man tai asmeniškai tai yra ta pagrindinė priežastis. Mes norėjome, sakykime, tokios socialinės teisingos valstybės ir aš manau, kad tai turėtų būti siekinys ir dabar, o gavosi toksai truputį laukinis variantas. Ar galėjo būti kitaip, čia sunku pasakyti, nes vis dėlto ta rinkos transformacija iš komandinės ekonomikos į rinkos vis dėlto turi tam tikrų problemų. Taip, dėkui. O kaip mano Žygimantas? Panašiai, visiškai tik tai norėjau pačią pradžią papasakoti. Iš tikrųjų, sausio 13 ir man pačiam padarė tokį įspūdį, kad aš ten turbūt prisiekiau savo, kad tapsiu diplomatu, nes tai, ką aš mačiau, tai buvo baisu. Beginkliai žmonės žūstantis prieš tankus. Aš daviau savo priesaką ir iš tikrųjų 16 metų dirbau su ES, kad mes įstotume ir įstojome. Ir va čia
iš karto pereisiu prie jūsų temos. Iš tikrųjų, neseniai arkivyskupas emeritas Stankevičius man taip yra pasakė, laisvė, kurią mes gavom, ar net ar tos narystės visos, jos yra tik tai bėgiai. Bet tu gali labai įvairiom kryptim tais bėgiais nuvažiuoti. Laisvė yra ir atsakomybė, kaip tu ją vystai, ar tu ją vystai va tokiu laukiniu būdu, ar tu ją vystai atsakingai. Ir vėlgi, aš sakyčiau, mes pradom tą patį žmogiškumą, kuris mus ir apgynė sausio 13. Mes užmirštom, kad žmogus turi būti politikos tikslas, o ne instrumentas. Ir čia, aš manau, čia mūsų sovietinės patirtis. Mes ten buvom vergai, mes dar vergai ir išlikom, dar mums matyt 20 metų reikia, tų 40 metų dykumoju pavaikščioti ir tai suprast. Arba, kaip kitas simbolis esat jūs, Eurika, jūs mes, taip sakant, tą dainą puikiai atsimenam, va, kada jums bus gera grįžti su tą laisvę į Lietuvą, tai tada matyt mes tą žmogiškumą ir susigrąžinsim. Dėkuoju. Gal ponas Arūnas galėtų įvardinti jo matomas emigracijos priežastis, masinės emigracijos būtent? Nu, aš čia pratęsčiau tą temą apie ekonomiką iš tikrųjų. Vis tik tai irgi, jeigu taip jau žiūrėti iš istorinės perspektyvos, Lietuvos netgi ir tas sąjūdis, jis prasidėjo nuo vadinamo to persitvarkymo sąjūdžio, kur skirtingai, aš nežinau, kaip kitose tose vadinamose sovietinėse respublikose tie visi judėjimai buvo atsiradę, bet vis tik tai Lietuvoje buvo stipriausias ir yra ypatybė, kad joje labai greitai, kaip sakant, pradėjo vadovaujančią rolę būtent daryti ekonomistai. Tai yra tie, kas kalbėjo apie ekonomiką. Ir būtent pradžioje iš vis kalbama buvo tik apie ekonomiką, nepriklausomybė net nebuvo minima. Iš viso buvo sakoma, kad neverta, mums reikia tik autonomijos. Ir būtent ekonominės. Ir vat nuo to ir prasidėjo. Iš tikrųjų visas tas sąjūdis jis evoliucionavo, bet vis tiek viena pagrindinių būtent temų buvo grinai ekonomika. Ir būtent Prunskienė, kai buvo pagrindinė ta tokia ruparas tos ekonominės pusės, ten kiti dar ten, būtent tas buvo sakoma. Ir vat kaip Darius minėjo, būtent lietuviai buvo, kaip ten sakant, jau įtikinti, kad ta Švedija bus tuoj pat, kai tik tai mes atsiskirsim. Ir visa ta situacija iš tikrųjų gavosi, kad žmonės turėjo lūkesčius. Ir jie būtent tikėjo, kad jie palauks. Būtent pradžioj netgi ir prieš tą sausio 13, net ir čia parašyta skelbime kad vis tik tai buvo būtent pradėjo sovietai priemonės nuo ekonominės blokados. Tada atsimenu, netgi per žinias pasakodavo, kiek ten kokių kontrabandą ten benzino atvežta ir taip toliau buvo, netgi iki tokių smulkmenų. Lietuviai, kaip sakant, buvo netgi valstybinių lygių tuo momentu kontrabanda buvo skatinama. Tai va. Ir visas šitas reikalas, kai jis, kaip matot, kaip sakė, 10 metų prasitęsė ir prasidėjo ir nelygybė, ir reketas, ir kiti dalykai, vis tik tai jis labai smarkiai pasėjo visoje visuomeniai didelį nusivylimą. Reiškia, buvo konkretus lūkesčiai, kad bus gerai ir būtent iš ekonominės pusės. Ir kai atitinkamai lietuviai ir taip tauta yra emigracinė, turi tas tradicijas, kai buvo leista vis tik tai Europos Sąjungą važiuoti, tai ten būtent tuo pagrindu vis tik tai daugumas išvažiavo. Kas realizuoti savęs, būtent kas ten nusivylęs sistemą, kas ten ieškodamas būtent uždirbti daugiau pinigų, nes ką tik buvo pasiėmęs paskolą ir daug tokių žmonių yra. Visi iš tikrųjų tą būtent stengiasi realizuoti, bet bendrai visuomenė nusivylė būtent tuo pagrindu, kad jai prieš tai buvo labai daug žadama, kas iš principo nebuvo realu, labai teisingai. Aš irgi mėgstu tą patį sakyti, Žygimantai, kaip ir jūs, 40 metų, tas dar Biblijoje parašyta. Apie Bibliją. Negalima sakyti, kad per 5 metus, kai buvo šnekama, buvo taip teigiama, iki tokio lygio net buvo sakomas laikotarpis, 5 metai iki Švedijos, kas yra visiškai nesąmonė. Ir natūralu. Na kągi, teks palaukti tų 40, gal pagyvensim ir tiek. Aš dar norėjau tokį akcentą, man labai stipriai toks vienybės buvo jausmas, man atrodo, labai stiprus. Vienybės ir lygybės. Ir kada visą tai sąlyginai pasibaigė,
o tada prasidėjo šunų lenktynės savotiškos ir toks savotiškas lūžio taškas į priešingą pusę. Ir tas vėlgi tokį pasėjo priešingą procesą, išsibarstymo procesą. Taip. Aš gal tokias 2 remarkas pasakysiu. Mane labai sukrėtė prieš keletą metų Šveicarijoje toksai jaunas medikas. Nu, jis labai jaunas tuomet buvo, jisai dar, man atrodo, buvo studentas. Ir mes kažkaip, jau neatsimenu, kokią progą susitikom, nu ir kalbėjom, kodėl mes čia gyvenam, kur gyvenam ir kaip čia yra. Ir jisai labai piktinosi Lietuvos ekonomiką ir jisai sako, nu kodėl Lietuvoje negali būti 2 partijų, kaip pavyzdžiui Anglijoje. Ir aš jį žiūriu ir galvoju, kaip tu galvoji, kad gali būti Lietuvoje 2 partijos. Demokratija, kuri prieš 25 metus prasidėjo ir dabar jau, tai taip negali būti, kad man pasirodė. Ir žodžiu, jis tada man pasakė, kad jisai gyvens tik tai užsienį ir kad tik tai arba Šveicarijoje, arba Skandinavijos kokia nors šalyje. Ir kai aš jam pabandžiau pasakyti, kad galbūt ir Lietuvoje taip kada nors bus, jeigu jisai savo talentą nutartų paaukoti Lietuvai. Tai jisai į mane pasižiūrėjo, tarsi aš būčiau kažkoks tai visiškai keistas sutvėrimas ir sako, bet mano gyvenimas tai yra dabar. Ir jis yra ranka pasiekiamas. Jis yra už keletą tūkstančių kilometrų. Mes tuomet buvom Šveicarijoje. Tai mane kažkaip sukrėtė šitą istoriją ir aš apie tai nepagalvojus buvau iki tol, kad taip žmonės gyvena dabar. O dar kitas aspektas emigracijos, apie kurį ko gero mes mažai kalbam, tai yra tokie žmonės, tokie aš save laikau tokiu žmogum, kuris netyčia emigravo, visai nenorėdamas. Būna ir taip netyčia emigruojama. Visiškai netyčia, aš visiškai nenorėjau niekur, iki šiol nenoriu niekur kitur gyventi negu Lietuvoje. Bet iš tikrųjų, reikėjo kažkur mokytis. tą dalyką, kurį aš norėjau mokytis ir kurį norėjau ir iki šiol noriu plėtoti Lietuvoje mokytis jo nelabai buvo galima, nebuvo specialistų. Reikėjo kažkur važiuoti mokytis, žinoma, reikia į vakarus. Ir žmonės jauni susitinka kitus žmonės, įsimyli ir kartais ir apsiveda. Bet net pradžioje ir su mano užsieniečių vyru mes pradžioje gyvenom ir Lietuvoje, bet man reikėjo toliau mokytis, man reikėjo rašyti toliau disertaciją ir toliau tas gyvenimas kažkaip vis toliau mes vienas kitą sekėm. Ir finale, kai priėjo ta riba, kai jau aš turėjau grįžti į Lietuvą dirbti Vilniaus universitete, įvyko krizė ir iš tikrųjų nebuvo nei darbo, nei pragyvenimo, tiesiog neužtenka vieno atlyginimo pragyventi visiems. Tai vėlgi kalbam apie kainas ir ne, apie ekonomiką. Tai žodžiu, noriu pasakyti, kad tos priežastys, jos yra ko gero ir ekonominės, ir socialinės, ir istorinės, ir asmeninės. Jeigu galima tik... Pasidalinam, prašau. Pasidalinam, gerai, jau dabar du turiu. Tai aš tiesiog, aš manau, mes čia gražiai ir prieksim tą natūralią tokią diskusijos pabaigą ar išvadą. Prašau, visgi norėčiau paklausinėti svečių. Ką jie galvoja ir ką... Aš tiesiog mintį, ką Arūnas pradėjo, kad iš tikrųjų mes perėjom laisvę, įsikovojom, ekonominę laisvę, dabar atėjo to žmogiškumo ir bendruomenės susitelkimo laikas. Ir mes šiandien buvome migracijos muziejuje Airių ir ten pasakė gražų pavyzdį, kad būtent prezidentė Robinson 90 metais jinai pirma pradėjo tą būrimą, diasporos politiką, žvakutę pastatė už savo namų, lyg simbolizuojantį išvykusius airius, bet kartu kviečiančius pas save. Tai dabar matyti ir atėjo tas būrimosi etapas. Jeigu mes to nepadarysim, tie regionai iš esmės... Aš labai atsiprašau, ponas Žygimantai, vis dėlto aš jums nutrauksiu todėl... Gerai. Palikite mikrofoną. Todėl, kad tai yra kitas mūsų klausimas, sekantis mūsų klausimus, kuris yra sprendimas ir išvados. O dabar aš norėčiau paklausinėti jūsų labai trumpais atsakymais, kodėl jūs esat Airijoje. Prašau. Kodėl? Kokia priežastis? Finansinė. Finansinė jūsų? Ko gero. Ko gero. Dėl ko gero atvažiavot?
Na, aš galbūt supaprastinsiu tą visą ir aš pasakysiu taip, kad mes vis dėlto esame gyviai ir kaip ir bent kokie gyviai, turbūt, kada jie bandos, ieško vandens, ieško, reiškia, sąlygų egzistuoti, tai natūralu. Kažkas svajonės vejamas, kadangi mes visi skirtingi, tai skirtingos ir priežastis. Kažkas svajonės vejamas, kažkas gerbėjus savo, tarkim, sutvarkyti ir taip toliau. Aš manau, kad tai... Dėkui. Na, aš ponios ambasadorės nežinau ar net klausti. Bet vis dėlto, prašau pasakyti, kodėl čia? Tik profesinės. Va to ir tikėjomės tokio atsakymo. Kodėl čia? Nu, tai todėl, kad aš savo mamą ar tėtį sakau, tėtis tvoj ateis, bet dar jisai neateina ir tai mes manau, kad visi manom, visi trys, kad reikia būti kartu ir bus čia gerai. O čia aš pasakyčiau labai geras pavyzdys jo atžvilgiu, kur yra emigracija, kuri visiškai nuo jų nepriklauso. Ir iš tikrųjų yra didelė dalis kartos, yra jaunoji karta, kuri važiuoja ir netgi iš tikrųjų mes mokykloje tą matom. Kai pradedi šnekėti, daug yra problemų ar ko jie gali pasakyti. Žinot, aš šitam dalykė nieko negalėjau nuspręsti. Mes tiesiog važiavom paskui mamą ir tėtį. Ir viskas. Aš čia atvažiavau todėl, kad tikėjausi, kaip sakant, realizuoti save, nes mane pakvietė čia atvažiuoti iš tikrųjų. Sąlyginai profesinis, ar ne? Aš visai ne to noriu išgirsti. Taip, jūsų klausau. Aš dabar galvoju, gal dėl šeimos, pradžiai dėl finansinės padėties buvom atvažiavom, o dabar dėl šeimos. Ką reiškia dėl šeimos? Šeima čia visa. Dėl šeimos. Dabar. Kad būti drauge. Taip. Sakyčiau, avantūra. 10 metų trunkantį jau. Norėjusi pamatyti pasaulio, pabaigus universitetą, ir taip gavos, 10 metų čia pasilikęs. Dėl šeimos ir ekonomikos irgi taip pat. Ir čia bus finansų pagrindė priežastis ir tam tikras gal klimatas darbe, sakyčiau, čia man Airijoje buvo kažkaip lengviau, taip būtent tos psichologinis klimatas. Aš atvykau čia dėl geresnių sąlygų, dėl finansinių be abejo, kaip ir dauguma turbūt. Pagrindė dėl studijų, bet su šeima prieš 12 metų atkeliavau čia. Aš tiesiog norėjau irgi pažinti pasaulį, kaip kolega prieki. Daugiau iš Lietuvos išvykti. Atvažiavau iš tikrųjų į Angliją pradžioj mokintis ir kada laukiausi mažylio, tai patarė labai į Airiją, taip ir pasilikome čia. Aš tai netyčia. Sakyčiau, irgi avantūra buvo. Dėkui. Jūs? Dėl verslo klimatas lengvesnis negu Lietuvoje. Studijas paprašiau pabaigti jaunam studentui. Taip. Tai vis dėlto matome išvadas kokias. Kas galėtų padaryti išvadas? Pone Egle. Kaip girdime, vis dėlto finansinės dažniausiai priežastys yra, ar ne? Ekonominės ir savirealizacijos dažniausiai irgi. Ta prasme, karjeros kilimas ir tas laisvės pojūtis galbūt platesnis čia yra. Kaip galvojate? Airijoje laisvės pojūtis platesnis negu Lietuvoje? Nežinau. Būtent dėl ekonominių niuansų. Dėl ekonominių niuansų. Tai jeigu, matot, aš visą laiką galvoju, kad yra svarbu, ko žmonės nori. Aš 10 metų gyvenau Šveicarijoje ir jų supratau, man buvo labai akivaizdu, kad Šveicarijoje aš negaliu daryti to, ką aš būčiau galėjus daryti Lietuvoje. Ir tai yra kurti ką nors naujo, savo. Pavyzdžiui, Šveicarijoje aš neturėjau jokių galimybių ir nemanau, kad Airijoje jų turėčiau kaip nors, pavyzdžiui, sukurti prancūzų literatūros katedrą.
arba prisidėti prie jos kūrimo. Nu, gal, bet tai labai mažai, manau. Tuo tarpu Lietuvoje aš manau, kad aš turėjau realią tokią galimybę. Tai priklauso nuo to, ko žmonės nori ir ko jie siekia. Tai aš, pavyzdžiui, manau, kad daug žmonių už galimybę įgyvendinti savo idėjas sutiktų gauti ir mažesnį atlyginimą. Aš manau, kad, aišku, tokį atlyginimą už jį turi būti įmanoma pragyventi. Nu, jo turi užtekti nusipirkti maistui ir sumokėti už vaikų mokyklos priemonės. Taip, bet aš manau, kad labai daug žmonių nori kitų dalykų. Nu, žodžiu, priklauso nuo to, ko žmonės nori iš gyvenimo. Ačiū, Eglė. Taigi priėjom prie to klausimo. Vis dėlto, ar teko girdėti, kad tautiečius namo sugrąžinti yra utopinė mintis? Ar taip, Žygimantai? Na, aš tiesiog grįšiu prie to paties. Ir to pačiu jūsų projektas. Atsiprašau, mes prieš tai kalbėję esame, prisipažinsiu, tikrai mes bendravę esam su ponu Žygimantu. Ir kaip tik jis minėjo, kad turi metodus ir projektą sugrąžinti ir jo pagrindinis tikslas, kad kuo daugiau žmonių tautiečių sugrįžtų į Lietuvą. Taigi, kaip tai būtų galima padaryti, tarkim, ir ar tai tikrai nėra utopija? Matyt, praeina tam tikras laikas, gal ir 40 metų, kol tautos prieina prie tokių išvadų. Izraelis tą padarė vos įsikūręs. Visa jo egzistencija yra bandymas susigrąžinti įsibaršiusius savo tautiečius. Airiai panašiai, bet suprato, sako, prieš 20-30 metų. Tai aš manau, pas mus dabar tai ateina. Vien čia, galim sakyti, jūs čia visais šitais debatais, nuostabiam bendruomenėm, labas ir kitom, ir visų šiuo, reiškia, informacinių, kultūrinių susibūrimų. Jūs jau būrėtės, jau grįžtam prie to, apie ką Arūnas kalbėjo, mes atkūrėm laisvę, mes sutvirtinom ekonominius tam tikrus pagrindus. Dabar atėjo laikas mums susiburti kaip šeimai, kaip bendruomeniai. Bet tai turi būti vizijos dalis. Mes turim pasakyti, taip, mes norime atstatyti tą atskirtį, panaikinti ir su kaimais, ir su nuskriaustais žmonėmis, kurie po to išvyksta ir čia moka tą kainą mūsų pačių nežmogiškumo. Tai čia yra politinis prioritetas, kol kas jis bręsta Lietuvoje, negaliu pasakyti, kad daug žmonių taip masto, bet mažuma jau masto. Ir aš tikiu, kad po tam tikro laiko mes vis dėlto sugrįšim prie tos idėjos ir ne tik pinigo ieškosim užsienį, bet mūsų žmonių, kurie yra didžiausias mūsų turtas ir tik tai bent dalį to turto parsigrąžinę namo mes ir sutvirtinsim tą laisvę. Nes kitaip, čia gal per daug kalbų, matot, sukyla visam pasaulyje šiuo metu regionai, kaimai prieš tos nuostabius miestus. Ir kai sukilimas įvyksta, tada jau pasiekmės įvairios būna. Ir aš manau, tol, kol mes jų dar nepatyrėm, jeigu mes dar esam protingi ir sugebam tą situaciją žiūrėti, tai geriau patys imkimės to būrimo, kol mūsų tos kitokios revoliucijos ar dar kokios kitos išorinės jėgos nenušlavė, kurios šiuo metu šiaip telkėsi aplink tas sienas. Aš labai atsiprašau, bet tai yra savotiškai skambų žodžiai. Šiaip tai ar yra kokie nors metodai, tarkim? Ar yra pasiūlymai konkretus? Ar yra projektai kažkokie Seime, tarkim? Tai yra nauja valdžia, galbūt jau yra sprendimai naujieji? Nauja valdžia. Jūs esat Seimo narys, ar ne? Nauja valdžia to nepriėmė kaip prioriteto. Vienintelė, aš jau užsimsiu savo partijos promociją, vienintelė Tėvynės sąjunga bandė suformuoluoti sugrįžtančios Lietuvos programą. Iš esmės, nusižiūrėjus tą programą nuo Izraelio, nuo Airijos, mes siūlėme įkurti atskirą agentūrą Izraelį, tai yra ministerija, kuri rūpinasi kiekvienu sugrįžtančiu, suteikia jam pastogę, nuperka bilietus, jeigu reikia suranda darbą, mokestinės įvairios priemonės taikomos jaunom šeimom. Lenkai, kaip jūs puikiai žinot, siūlo priemokas už kiekvieną vaiką, nes net ar taip lengva,
Airijoje lengviau, bet Britanijoje nėra taip lengva tos vaikus auginti ar kokioje Amerikoje. Įvairūs mokestiniai būdai, kuriais bandoma sudaryti geresnės sąlygas tiem žmonėms, paskatinti juos grįžti. Bet galų galia tai turi būti pasakyta, kad tai yra valstybės prioritetas. Šiuo metu tai nėra pasakyta, kad tai yra Būtent valstybės prioritetu turi tai tapti, ar ne? Aš dar norėčiau tokią mintį pasakyti, kad tai buvo viena politikė, kuri, aš nesvarbu, kokie jos yra pavardė, bet jinai yra ir mokslininkė, kuri daugelį metų dirbo už Anglijoje, man atrodo. Ir jinai pasakė tokią mintį, kuri, man atrodo, yra labai svarbu visiems atsiminti. Jinai pasakė taip, kad jai labai patiko dirbti Anglijoje, jai labai patiko jos darbas, jai labai patiko jos atlyginimas, jinai gerai uždirbo, bet jai labai nepatiko tai, kad jinai, nors ir būdama Britanijos gyventoja, Jungtinės karalystės gyventoja, jinai nesijauti galinti kaip nors daryti įtaką tos šalies struktūrai. Jinai negalėjo ko nors keisti toje šalyje. Jinai negalėjo galų gale dalyvauti politinėme gyvenime. Ir man atrodo, kad galėtų tai būti gal ir visiems tas klausimas šiek tiek rūpėti. Ar nėra malonu gyventi šalyje, kurioje tu esi jos ir pats kūrėjas. Tu gali savo darbu ir savo iniciatyva, įstatymų, galų gale kiekvienas pilietis gali prisidėti prie įstatymų ir privalo netgi prisidėti prie įstatymų kūrimo. Pone Eglė, aš labai atsiprašysiu, mūsų laikas labai bėga į pabaigą, mes labai gražiai čia šnekam ir maloniai, tačiau mūsų laikas baigėsi. Ar galima būtų labai trumpai iš tikrųjų pasakyti po mintį? Jeigu galima, aš tuomet. Taip, prašau. Aš pratęsiant Eglės žodžius, aš manau, kad kiekvienas pilietis nėra parlamento, partijos ar kažkieno projektas arba tikslas pats savaime. Žmonės turi subręsti ir norėti sugrįžti ir tada tik atsiras bendri pajėgumai ir galimybės. Tai vat, pirmiausia, pradėti uždegti žvagutę galbūt ir tuomet atsiras vidinis noras ir tada pasieksim rezultatą. Taip, ponas Dariau. Aš turbūt pasikartosiu nuo vadinamos socialiai teisingos valstybės projekto ir turbūt pasiremsiu Valdo Adamkaus žodžiais, kuris pasakė, kad gal be didelių strategijų ir sugrąžinimo projektų pirmiausia reikia rūpintis savo šalimi, kad joje būtų teisinga žmonėms gyventi. Ir tada tikrai visa didelė dalis labai išeivijos tikrai sugrįžt. Tiesiog pirmiausia, tai reikia rūpintis, kad būtų teisingas būtent tas valstybės projektas. Taip, dėkoju. Jau nieko negaliu daugiau pridurti. Gyvenkime šalyje, kurios šeimininkais galime būti. Ponas Teišerskis. Aš visiškai pritardamas, tik taip paminėsiu Jono Pauliaus žodžius, kuriuos jis pasakė 93 metais pasisveikindamas su Lietuva. Tik pradėkit statyti tą Lietuvą ne nuo langų, stogo, nuo pamatų. Va, tai, apie ką jūs šnekėjote, yra tie pamatai, kurių manau, kad nesukūrėme. Ir kai sukursime, tada bus kur grįžti. Aš čia praktiškai pritarsiu panašiam dalykui. Aišku, sugrįžimo tos visos strategijos gerai, bet lygiai taip pat kaip prezidentė, Airijos prezidentė Robinson pradėjo tą pačią sugrįžimo strategiją vystyti, jos pagrindiniai oponentai sakė taip, o kur tiem žmonėms sugrįžti. Ir tik po to, kai būtent Airijos politikai sutvarkė tą ekonomiką, kai prasidėjo tas stiprus augimas, tada atitinkamai buvo ir rezultatas. Aš suprantu, kad reikia tą tokią infrastruktūrą sutvarkyti, bet, kaip Darius sakė, jeigu reikia, netgi taip sakyčiau, aš visą laiką mėgstu, kai paklausia, o ką daryti, kad jūs grįžtumėte? Aš sakau, padarykit taip, kad iš Lietuvos nenorėtų išvažiuoti, patikėkit, visi sugrįž po to į ją. Dar norėčiau porą žodžių ambasadorės. Šiuo klausimu žodžių. Taip. Ką padaryti, kad reikėtų grįžti, aš manau, kad... Aš suprantu, kad jūs darbo netektumėt.
Manau, bet kuriuo atveju darbas išlieka, darbas yra tikrai platesnis. Bet manau, jeigu žiūrėdami į Lietuvą pavydėtumėm ten gyvenantiems, tai visi iš čia bėgtų į Lietuvą. Tai vat, man atrodo, tas apima visų pasisakymus, kad padarykime taip, kad žiūrint iš išorės į Lietuvą, mums būtų pavydu, kad jie gyvena ten ir dėl ekonominių, ir dėl politinių, ir dėl sprendimo priežasčių. Ir kai mes pavydėsime jiem gyvenantiems, tai oi skubėsime ir dar stumdysimės, kad ten pasaikytumėm. Kągi, dėkoju visiems laidos dalyviams, laidos svečiams, Lietuvos Respublikos ambasadai Airijoje, ambasadoriai. Ir manau, kad mes pasimatysime dar ne kartą mūsų laidoje ir padiskutuosime galbūt aštresnėmis temomis. Tik tai svarbiausia norėti diskutuoti ir ieškoti atsakymų. Jeigu, aišku, turime klausimų, o jų reikia turėti. Turėkime klausimų.